Vakar galvojom su Česka, ką šiandien nufilmuot. Tai reikia kažką filmuot. Bet jaučiu, Česka dar miega. Česka. Smagiausia tai, kad Hebra man neturėjo patalynės, tai davė miegmaišį tokį vasarinį. Žinau, tos, kur atsisega ir visas išsiskleidžia. Taip smagu miegoti, eina sau. Žiauriai smagu, kaip vasarą jaučiuosi. Smagu miegmaišį. Nostalgija. Grūdo mane čia į kažkokį sandėliuką. Nu? Bet čia filmuoji? Ne. Šiek tiek dar ne. Bet šitai kamerai atrodo tas kaip toks visiškas išbūrė. Per kamerą atrodo visos, žinok, ryškios. Ne, čia sakai gavo naują lempą, tai reikėjo patikrinti su kitom lempom. Ateik. Atsistok priešais. Šiaip, pamatysi per kamerą to, kai montuosi, kad labai gerai atrodo, pavyzdžiui, tavo akys dabar šiaip gerai atrodo. Nes taip oro toliai akis. Nes dažniausiai blogai atrodo. Akis žiūri, gerai atrodo. Jo. Jo. O jeigu toliau biškiai? Biškiai ulėviau, bet poch. Iš kokios to man reikėtų vloginti? Iš tokio? Biškiai dar buvo vloginti, ne atgal. Dar atgal? Jo. Ne iš tokio, ar zaibys būtų. Jau gerai, ne? Jo. Gerai, dabar aš ant šito noriu išbandyti. Uždėk tą pufiką. Pufiką. Vadinasi softboxas, Aurimai. Softbox. Pufikas. Žiūrėk, dabar nepritupasi, tai. Nu, dabar. Labas. Sveikas. Sikiusi, tik atsikėliu iš palpinės, arba iš atomo mėgmaišio. Gerai, šitą jungiam lauk. Atsisuk čia. Nu. Tau žinok, tai labiau patiks. Bet žiedas turi būti visą laiką prieš įsveidęs, negali būti iš kitą kampą ar panašiai. Nu, jis gali būti. Nu, bet nebus to efekto tokio, ne? Nebus to efekto tokio. O šitas? Šitas tai jau labiau šoną eina. Ateik čia. Prie pagalio. Sveiki visi. Šiką. Šiaip tai čia geras komparison, aš žinai kodėl, nes jis visas panašiai kainuoja labai. Gerai, po kiek jas kainuoja? Pusantro šimtai, ne? Nu, aišku, čia... Stendai dar neklaikyti. Žinau. Stendai atskirai ir dar šitai softboxai. Ne, tavo labiausiai žinok, kad eksterni laitas. Jo. Gali. Sound Doom. Ką pirksim? Garso kortą. Garso kortą. Ką mes jį pirksim? Ir reikia įrašyti prankui gerą garsą iš telefono ir gerą garsą iš mikrofono. Tuo pačiu metu. Šiandien bus prankas. Bet su šitą kamerą nufilmuosim tik užkulisius. O visas prankas bus pas Čestovo kanalą. Ką nusipirkom? Nusipirkom garso kortą. Toks vadikčiukas. Ir galima keturis mikrofus paimti? Galima paimti keturis mikrofus, galima paimti dalį kiek kalbį ir viskas gerai. But cast the future. Tik ir atsivalyma! Jau pripratėsi. Aš jau kartą pripratėsiu. O, turi Maurimą, kuris gamina makaronį. Ką papasakosi? Mėsieną? Mėsytę. Bet šį kartą ne krūtinėlę. Ne krūtinėlę. Kas čia yra, turbūt, bicepsas, ne? Čia yra... Ai, tricepsas, atsipiša! Kulšelį mėsą. Kulšelį mėsą. O, žiūrėk, nustumim makaronus į kitą pusę, taip net nedraugai, ne? Ne. Tai palauk, dar daržovės reikės pilti. Čia reikės du. Čia pam pasakyk, kaip užteks vietos. Biškai potraškins. Aš tai sakau, reikėtų šią panamuoti. Bet sakė, Aurimas tingi gaminti, šiaip jisai jau... Jis taip tingi gaminti, kad kaip... Pala, kaip tu ką lyginai? Bet man atrodo, nes manim lyginai. Nes aš pakankamai netingi dar. Sudemiko. Sudemiko, dėmi. Daryti video, ne montuo. Jo.
O višta greitai iškepa? Višta greitai, jo, todėl makaronus lygiau paskrūdinom. Po dėsim daržovės, kuri yra prie tavo šiknos. Gerai, šikna gera. Daržovės ir po to dar ant mėsos uždėsim sūrio. O sūris veik ar ne? Nu, sūris kas, riebalai ir baltymai. Pagrindė riebalai daugiau. Tai visai nieko, nėra jau kaip blogai tas sūris. Aišku, priklauso ir nuo kokybės, ar ten pat pigiausiai melandiška. Adė, prie skonigų. Kokiu turi? Turime čia karis, man atrodo. Kažkas tok. Va, ne, ten vegeta. Vegeta. Čia citrinpipiriai. Tai čia dar kažkas. Primavera. Primavera. Šiaip aš nesu prieskonis žmogus, tai tu gal žinai, kuris geriau mėsi. Man atrodo, kad karis. Šitas? Nu. Bet čia Tailando karis. Keštrus? Ką žinau. Gerai, iškiai. Šliukšti. Šliuk, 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 šliuk. Oi šaunuolis, oi šaunuolis. Gerai. Šaunuolis, kasai. Blema, čia bus vakarienė gera. Puota. Ar pietus čia jau skaitas pietus? Jau pietus praėjo. Piet vakarienė? Jo. Piet karienė. Dar turim pamenyti su mūsų mėgų. O, pasakykit man, ar šitas veikia ar ne? Aš ir šitus labai mėgstu. Ne, čia šūdas. Kaip suprast? Nu, čia jau yra permalta ir panašiai jau trečiaeilis, antraeilis dalykas. Tai užkiš skrandį gerai, bet nereikėtų lyginti kaip su tikrom avižom. Jo. Jo. O tai taip pat nieko sveiko iš jų? Ar yra kažkiek sveiko? Tai yra kažkiek, žinai, bet tikrai ne tiek, kiek paprastas avižas nuspirk. Jo. Liūdna, liūdna, tikrai liūdna. Nežinau, ko turim arbatą. O, riešutai sveika, ne? Riešutai tai patinka tau irgi. Jo. Snikerius ir šitokais, ane? Ir spraituko užsigerti biški. Toks visiškai Aurimas pack. Aurimas starter pack. Nu, ką turim? Turim mėsą, kuri keičia spalvą. O žiūrėk, jau balta tokia, ne? Matai? Jo, jo, gerai, skrunda. O, makaronai skrunda. Šitą dar reikėtų uždėti ant vištos. Užtek, užtek, užtina. Nesiparin. Gerai, nesiparin. Aš tikrai parinuosiu biškį, bet nesiparinu. Aurimas nori parizinti kitos žmonės. Maistą. Siu, aš matau iš jo akių, kaip jis tai atbijo. Pabaigta, pabaigta. Ką paskusi? Turim dvi porcijas, tik nežinom, kur yra daugiau vištos. Tai reikės atsirinkti ir pasidalinti. Viskas. Šakučių. Dalintis tam vištą aš nenoriu. Aš karatistas, nepamiršk. Aš montuotojas, nepamiršk. Tu gali daug prikurti apie mane negatyvą ir aš tada žiauriai krisiu. Taip, būtent. Aš apie tavę tokį video galiu sukurti, kad tu net gyvenime nematysi YouTube'ą. Nu. Aš turiu tokias kojelės, kur po to niekad neatsikelsi. Yra gausos, bet žinai. Bet ne, aš sumontuosiu video, kad tu manęs net nepamatysi. Gerai. Gerai. Ok, valgo. Biškai mažiau makaronų ir daugiau mėsos, ne? Taip norėtų. Violės ir komplektavimo tarnybos. Lietuvos kariuomenės karo prievolės. Tai kiek dabar žmonių turim? Mes turim dabar keturis. Keturis žmonės. Ir jie visi yra... Vienas yra, kuris jau buvo kariuomeniai. O kiti pakviesti? Turi šaukimą? Jo, ja, buvo pakviesti. Buvo pakviesti ar dabar yra? Dabar pakviesti. Dabar visi. Jo. Jeigu visi buvosim, gal dar kažką. Žinai, kad nebūtų, kad tik tu kalbėjai visą vidą. Bet žodžiai. Principas toks, kad keturiems žmonėms skambinsim, kurie yra kaip ir pakviesti į kariuomenį. Skirius vieną. Skirius vieną. Ir tikslas koks? Tikslas, kad jie apsidžiaugtų. Ne, kad mes Antanas apsidžiaugs, kad jis nebepakvestas. Jo. Bet po to, taip, man galą sakysim, kad... Nu, apgavo. Jo. Bus jam toks mūdas, taip, pabiškiai virš. O kitiems, ką sakysim, kad jūs esat... sakysim, kad... Žodžiu, kiekvienam skirtingos jo. Versijos, bet finale vis tiek gaunasi džiaugas. Tai jau čia skausipirko biškį aparatūros.
atsinaujino aparatūrą. Kad rašyti galėtume gražiai. Jo, gražiai rašysim, kad būtų kuo mažiau fake. Ir... Kuo mažiau fake. Bandysim. Kažką padaryti. Tikrai bandysim. Viskas paruošta, mikrofonas. Čia tavo valandą laiko riekavo, čia neskambarį. Nevalandą. Aš turėjau klausytis jo keiksmažodžių, bet jis susitvarkė mikrofoną. Ne, jokių keiksmažodžių, nesvai. Buvo ten. Šviesa plėskė, tiesiai akis. Tekstai yra. 1, 2, 3, 4, 4 žmonės. Viskas paruošta. Gerai. Bet aš nenoriu labai spaulinti, tai... Tik truputį dėsiu į vlogą, o jau likusią. Kada planuoji dėti šitą dalyką? Neįsivaizduoju, žinau, kad plus dabar minus. Kitą mėnesį turėsiu 4 video. Jo. Vienas jau užuplaudintas, tai bet kur mėnesio bėgi. Dar kartą atsiprašau ir geras tarnybos. Gerai, davai. Labas vakaras. Aš su Mindaugu Rimavičium kalbu. Atsiprašau, kad taip pilai skambino iš tikrųjų, čia skambino iš Lietuvos kariuomenės karo prievolės centro ir komplektavimo tarnybos Kauno poskyrio leitenantas Algirdas Atkauskas. Kaip jūs žinot, vakar buvo paleisti šauktinių sąrašai. Ar jūs esatime? Aš tik norėjau pasakyti, kad šiais metais jūs buvot nutrauktas nuo sąrašo. Taip, Mindaugai, mes visiškai rimtai. Kol kas jūs galite būti visiškai ramus. Jums nereikia pasakyti, ar jūs turite pretenzijų dėl šio sprendimo ar sutinkate su sąlygom. Viskas, ką jums reikia padaryti, tada linksmai praleisti šį vakarą ir padėkoti Lukui Čestovui už šį prenkolą. Ačiū, Mindaugai. Ir jis net nežinau vis tiek, kad aš čia buvau. Jo. Jis net nesuprato, kad aš čia. Jis patikėjo. Normaliai. Atsiprašau, biškai dabar esu išgėręs, tai jūs čia rimtai. Nu, galėt. Čia dar nekaliu, kad šiandien šokti turėtų. Ką? Buvo smagu? Nu, davaitė. Iki. Jei aš dar palauksiu, tai tu ką tai parašyti. Gerai. Sėkmės. Nu, čiau.